Trečiadienio naujienų laidoje Infostudija matysite. Šiauliečiai kviečiami kartu paminėti Lietuvos karaliaus Mindaugo karūnavimo dieną. Šiauliuose Lietuvos kariuomenės organizuojamos pratybos. Šiaulius atrask ir pažink keliaudamas dviračiu. Jau šį savaitgalį Liepos 6-ąją minėsime Lietuvos karaliaus Mindaugo karūnavimo dieną. Plačiau reportaže apie renginius vykstančius Šiaulių mieste. Šeštadienį Liepos 6-ąją dieną Šiauliuose bus švenčiama valstybės Lietuvos karaliaus Mindaugo ir tautiškos giesmės diena. Jau tapo tradicija šią dieną mieste įprasminti gausa įvairių renginių. Šiauliečių ir miesto svečių lauks iškilminga Lietuvos valstybės vėliavos pakėlimo ceremonija, koncertai, ekskursija, nemokamas muziejų ir parodų lankymas. Šventė užbaigs visuotinis tautiškos giesmės giedojimas. Organizatoriai vilisi, kad turininga programa primins ne tik istorinę mūsų kelionę, bet ir suteiks galimybę didžiuotis Lietuvą. Liepos 6-ąją minėsime 771-asias vienintelio Lietuvos karaliaus Mindaugo karūnavimo metines. 2009 metais minint Lietuvos vardo tūkstantmetį gimė labai graži idėja visame pasaulyje vienu metu giedoti tautišką giesmę. Palaipsniui susiformavusi pasaulio lietuvių vienybę įrodanti tradicija tapo neatsiejama Liepos 6-osios dalimi. Tad 2019 metais įteisintas valstybės Lietuvos karaliaus Mindaugo karūnavimo ir tautiškos giesmės dienos pavadinimas oficialiai sujungė visus Lietuvos patriotus. Šią dieną Šiauliuose bus gausus pasirinkimas kultūrinių renginių. Liepos 6-osios paminėjimas Šiauliuose tradiciškai prasidės šventomis mišiomis šventų apaštalų Petro ir Pauliaus katedroje. Po mišių vidurdienį prisikėlimo aikštėje vyks iškilminga Lietuvos valstybės vėliavos pakėlimo ceremonija. Trispalvę šiais metais kels tautodailininkė tautinio paveldo puoselėtoja Bronė Gricienė. Savo muzikinių kūrinių padovanos taip pat ir atlikėja Ingrida Ručinskienė. Iš karto po oficialios dalies visus kviesime 12.30 min. Į Šiaulių bulvaro amfiteatrą, kur koncertuos mūsų mylimi aktoriai Olegas Ditkovskis ir Saulius Bareikis. 13 valandą Šiaulių miesto koncertinės įstaigos Saulės salėje koncertą Likimo simfonija dovanos Šiaulių kamerinis orkestras Kamerata Soleris. O 19.30 min. Žiūrovų lauks 21. tarptautinio Chaimo Frenkelio vilos vasaros festivalio atidarimo koncertas, kuriame pasirodys elektroninis muzikos roko grupė Royce ir Klaipėdos kamerinis orkestras. Vakare 21. valandą Chaimo Frenkelio vilos parke kartu su viso pasaulio lietuviais bus giedama tautiška giesmė. Liepos 6-ąją taip pat vyks ir daugiau Šiaulių miesto įstaigų ir organizacijų, organizuojamų renginių, iniciatyvų. Nemokamai bus galima aplankyti Šiaulių aušros muziejaus padalinius, Šiaulių miesto kultūros centro laiptų galeriją bei Šiaulių dailės galeriją. Nuo išsamesnę renginių programą galima rasti Šiaulių miesto savivaldybės ir Šiaulių kultūros centro internetinėse svetainėse. Informuojama, kad Lietuvos kariuomenės karinių oro pajėgų oro gynybos bataliono kariai šių metų Liepos 2, 9, 10 ir 25 dienomis šviesių paros metu Šiaulių rajono savivaldybės Lietuvos kariuomenės karinių oro pajėgų aviacijos bazės prieigose Liepos 3 dieną Šiaulių mieste Lakūnų gatvė 2 ir Liepos 4 dieną Šarūno gatvė 24 vykdys pratybas. Pratybų metu kariai su savimi turės ginklų imitaciniai šaudmenys nebus naudojami. Kariai karinėmis transporto priemonėmis administraciniais tikslais važinės rajoninės ir vietinės reikšmės keliais miško keliukais. Sunkiasvorių karinio transporto priemonių kolonų judėjimas per gyvenvietes nuo 22 valandos iki 6 valandos ryto nebus vykdomas. Vasara puikus metas, kuo daugiau laiko praleisti lauke. Nuo Šiaulių turizmo informacijos centras šiauliečiams ir miesto svečiams siūlo išnaudoti šią progą minant dviračiais. Jei jų neturite, juos galite išsinuomoti. Iš tikrųjų, mes turim 10 gražuolių su Šiaulių logotipais, su Šiaulių spalvom, šiaulietiškų dviračių, kurios nuomojasi
ir turistai, ir patys šiauliečiai. Ir turistai Lietuvos, ir turistai užsienio. Ir labai džiugu, kad šiauliečiai, kurie turbūt neturi dviračio, gal nori su tokiais gražiais pasivažinėti, irgi dažni mūsų svečiai irgi nuomojasi. Dviese šeimom. Taip, labai džiaugiamės, kad mūsų miesto dviračiai yra populiarūs ir populiarūs ir tarp miestiečių, ir tarp svečių. Ir džiaugiasi net, kad turime, žodžiu, net ir dviratį, su kuriuo galima vežtis ir mažą vaiką, tai atvyksta ir pavieniui, ir su šeimomis išsinomuoti dviratukų. Taip, labai džiaugiamės. Šiaulių turizmo informacijos centras yra paruošęs ir dviračių maršrutų programas. Tad ne tik miesto svečiai, bet ir gyventojai turi puikią galimybę dar geriau pažinti Šiaulių miestą ir jo apylinkes. Žmonių patogumui ir turistų, ir šiauliečių esam kartu su dviračių specialistais, kartu sukūrė dviračių maršrutų Šiauliuose. Žmonės gali pasimti, tie lankstukai yra net keturiomis kalbomis – lietuvių, anglų, latvių ir rusų. Kokių daugiausia turime svečių? Tai gali čia, mūsų svetainėje yra informacija ir viešinam ir skelbiam, kad į Kryžių kalną, tarkim, vienas populiaresnių maršrutų destinacijų, galima ir taksi, ir tarpmiestinių autobusų, aišku, pėstute, bet galima ir dviračių, visai tas 12 kilometrų. Pirmyn atgal 25 dviračių pats tas ir tu valdai laiką. Tai žmonės keliauja ir po Šiaulius, į Kryžių kalną, pro Saulės laikrodžio aikštę, Geležinė lapė, link Salduvės, link Rėkyvos, iki Kurtuvėnų. Šiaulių turizmo informacijos centras vertina miesto gyventojus ir jos svečius ir yra lankstus ir atviri jų poreikiams. Buvo atvejis, kaip tėvo dienos proga, didesnė kompanija sugalvojo pramogą pasivažinėjimą po Šiaulius su dviračiais ir kreipėsi į mus ir mes jiem tikrai suorganizavome ir padėjome tuos dviratukus, žodžiu, paruošėm jų pramogai ir jie buvo tikrai labai patenkinti. Ne tik dviračiai, bet ir jų kainos išties džiugina. Kuo žmonės džiaugiasi, kad jie ne tik šiaulietiški, bet ir mažos kainos. Pirma valanda yra 2 eurai, o antra, trečia, ketvirta ir taip toliau po 1,5 euro. O jeigu žmogus nori išsinomoti parai, para yra 20 eurų. Kalbant apie nuomos procesą, jis tikrai nesudėtingas. Norint išsinomoti dviratį, tai te reikia užsukti pas mus, tai trunka vos keletą minučių turėti su savimi kažkokį tai dokumentą, kad būtų galima nurašyti dokumento numerį ir užpildyti ten trumpą sutartėlę. Tai tiek, viskas labai paprasta. Važiavimas dviračiu gali tapti ne tik puikia programa, bet ir sukurti didelę naudą ir mūsų sveikatai. Naujienų agentūros Selta duomenimis sulėtėjus maisto ir energijos kainų augimui metinė infliacija eurozonoje birželį sumažėjo, antradienį tai parodė oficialūs duomenys. Vartotojų kainos bendros valiutos bloke birželį didėjo 2,5%, pranešė ES statistikos tarnyba. Gegužė analogiškas įvertis siekia 2,6%. Europos centrinis bankas turėtų palankiai įvertinti naujausius skaičiavimus, tačiau infliacija vis dar virš šios Frankfurte įsikūrusios institucijos nustatyta 2% tikslą. Bazinė infliacija, kuri neapima nepastovių energijos, maisto, alkoholio ir tabako kainų, birželį nekito ir toliau sudarė 2,9%. Ekspertai tikėjosi, kad šis įvertis sumažės iki 2,8%. Energijos kainų augimo tempas sulėtėjo iki 0,2%, kai gegužė siekė 0,3. Taip pat sulėtėjo maisto, alkoholio ir tabako kainų augimas iki 2,5% nuo 0,6% gegužės mėnesį. Birželio eurozonoje mažiausia infliacija buvo fiksuojama Suomijoje, antroje vietoje rikiuojasi Italija, kur infliacija sudarė 0,9%, na, o didžiausia infliacija buvo stebima Belgijoje, ten šis įvertis siekė 5,5%. Šiauliuose gimęs, o dabar Druskininkuose gyvenantis ir kuriantis dailininkas Virginijus Sutkus pristato parodą Susitikimai. Dailininkas atvirauja, kad piešia nuo pat vaikystės.
Iš pradžių spalvotais pieštukais ir kreidelėmis, dabar akvarele ir aliejiniais dažais. Parodoje susitikimai autorius pristato įvairių laikotarpių kūrybą. Tai ir subtilios lyriškos akvarelis ir ekspresyvus dinamiški aliejinės tapybos darbai. Pagrindinė dailininko pasaulėvaizdžio ypatybė – gebėjimas emocingai ir įtaigiai išreikšti mintį, o ją atskleisti padeda išskirtinė kūrėjo savybė – sugebėjimas panaudoti spalvas. Parodos autorius prisipažįsta, kad jis gamtos žmogus, todėl jį yra pagrindinis kūrybos šaltinis. Gal kai kur ir galite atpažinti tokius konkrečius peizažo elementus. Ir buvo laikotarpis, kai iš tikrųjų aš piešiau labai realistiškai, piešiau, tapiau, liejau akvarelės, bet kuo toliau, tuo labiau, na, gal ėjau link abstrakcijos, nes mano tikslas nebuvo atkartoti būtent tą vietovę, atkartoti tobulai tiksliai tą vietą, nes tą galima padaryti su fotografija. Man daugiau rūpi perteikti tos aplinkos, tos dienos nuotaiką. Nuotaiką spalvomis, šviesą, na ir netgi ir erdvę perteikti. Vyras Druskininkuose dirba dailės pedagogu, todėl tik savaitgaliai ir atostogos lieka kūrybai. Tačiau ji labai svarbi. Yra sakoma, jeigu gali nekurti, tai nekurk. Man kol kas taip neišeina. Norisi dar prisėsti ir prie akvarelės lapo ir kažką tai pamačius, tiesiog nešioji ilgai savyje. Tai kol pradžioje galbūt kažkokie tai eskizai gimsta, vėliau didesni darbai, nuo paskui pereini prie to galutinio sprendimo. Ir tai išsilieja arba akvarelėje, tarkime, arba androbės. Dailininkas Virginijus Sutkus pripažįsta, kad dalies darbų žiūrovai net nepamato. Jie lieka studijoje ir tik vertingiausieji iškeliauja į parodas. Labas vakaras, Šiaulių televizijos žiūrovai. Šiandieną mūsų svečio rubrikoje tikrai įdomus pašnekovas Vilhelmas Čepinskis, Šiaulių kamerinio orkestro Kameratas Soliaris meno vadovas. Sveiki. Sveiki. Tai visi su nekantrumu laukiame valstybės dienos šventės, kurios minėjimą turėsite ir jūs, Šiaulių koncertinė įstaiga Saulė. Tai kaip minėsite šią dieną? Taip, šią dieną minėsime labai įspūdingai, labai didingai. Tą dieną skambės Liudviko van Beethoveno 5 simfonija, taip vadinama likimo simfonija. Jinai skambės, drįščiau pasakyti, pirmą kartą po, nežinau iš vis ar yra atlikta, kažkada tai Šiauliuose gal yra atlikta, kai nacionalinė filharmonija dar anais laikais važinėdavo po mažesnius Lietuvos miestus ir grodavo orkestras nacionalinis. Bet tai buvo turbūt labai senai ir nieks nebeatsimena. Ir mes išdrįsom prisiliesti prie šio didingo kūrinio. Dar prieš keletą metų mes pradėjom jį žiūrėti ir tas darbas tęsiasi beveik 2 metus. Ir štai Liepos 6 per karaliaus Mindaugo karūnavimo šventę skambės šis genialus kūrinys. Žinom, kad ir poilsiaujantiems prie jūros bus proga išgirsti šį kūrinį, tai šiek tiek apie tai papasakokit. Taip, jei Šiauliuose mes grosime 1 valandą koncertą 6 dieną, tai tiem, kas negalės, galėtų ateiti Nidoje 8 valandą vakaro. Ir koncertas vyks Nidos bažnyčioje, lygiai ta pati programa, o po koncerto visi eisime giedoti tautinės giesmės. Gerbiamas Vilhelmai, atliekate simfoninius kūrinius, galbūt yra minčių išaukti ir į simfoninį orkestrą? Ačiū už klausimą. Tokių minčių man buvo nuo pat beveik pradžios, kai aš atvažiavau dirbti į Šiaulius. Tik tais jos buvo slaptos ir aišku reikėjo dar mums pasiekti daug labai ir su esamam pajėgom ir su kameriniu orkestru, vien tik tais. Bet dabar mes jau esame tam tikrą
lygį pasiekę, kai galėtume išaukti į simfoninį orkestrą, nes aš galvoju, kad toks miestas kaip Šiauliai, jeigu jis ir negalėjo turėti anksčiau dėl vienokio ir kitokio priežasčių simfoninio orkestro, tai dabar tikrai ta proga yra, kai gali atsirasti Šiauliuose simfoninis orkestras. Man ir manau, kad ir mūsų žiūrovam be jokios abejonės įdomus jūsų kelias, kaip taip atsitiko, kad jis pasisuko link Šiaulių. Taip, tai atsitiko pakankamai netikėtai. Dar 2017 metais aš susilaukiau iš Saulės koncertinės įstaigos skambučio ir buvo pakviestas padaryti programą su Šiaulių kameriniu orkestru. Aš atvažiavau, mes padarėm labai sudėtingą programą, Mendelsono oktetą styginiams. Ir iš tikrųjų per geras 2 savaitės darbo, nes aš tiek buvau paprašęs, kad bent jau 2 savaitės darbo būtų man, mes sugebėjom pasiekti labai tokį neblogą lygį ir nustebinti aplinkinius, kas klausėsi koncerto. Tai būtent kaip skambėjo orkestras. Po to aš, aišku, gastroliavau kitose šalyse ir 18 metais aš vėl susilaukiau kvietimo dirbti, tai yra koncertuoti ir po to kvietimo dirbti. O tuo metu aš taip pat turėjau galiojantį kvietimą užsienio šaly dirbti, bet čia buvo tik gimę vaikai, mažiukai. Aš apskritai nemėgstu labai, pradėjau nebemėgti skraidyti. Ir apskritai aš esu Lietuvos vaikas ir kurį laiką pasvarstęs ir su žmona apsitarę, vis tik tais nusprendėm, kad mes liksim Lietuvoje ir aš priėmiau kvietimą dirbti Šiauliuose, taip aš čia atsiradau. Aš supratau, kad aš ateinu daryti tam tikrą misiją, nes lygis orkestro buvo, švelniai tariant, pakankamai žemas. Nes kad lygis būtų, tai reikalingas vadovas, kuris ištisai dirbtų ir žinotų, kaip dirbti su styginiu orkestru. Ne tik tais gražiai žodžiais kalbėti, kad grokite gražiai, arba ten ritmiškai, arba dar kaip nors. Čia reikia konkrečiai dirbti kaip su studentais, kaip su mokiniais, su orkestru. Tai vat, mes taip ir čia apsistojom dabar, mergaitės jau vaikšto į mokyklą čia ir mes tikrai labai džiaugiamės Šiauliais. Man belieka padėkoti ne tik už pokalbį, bet ir už tai, kad pasirinkot mūsų miestą ir už jūsų darbus mūsų mieste. Ačiū Jums. Ačiū Jums labai. Lengvų žingsnių, gausus įvairios avalinės ir rūbų pasirinkimas geromis kainomis. Čia rasite ne tik platų sezoną ir naujausias mados tendencijas atitinkantį rūbų ir avalinės asortimentą, bet ir išskirtinius aksesuarus, rankines ir tendencingas stiliaus detales. Malonus aptarnavimas, džiuginančios kainos ir puiki kokybė. Parduotuvė jūsų laukia adresu Šiauliai, Gardino gatvė 2, prekybos centro iki 2 aukšte. Lengvų žingsnių. Koja kojon su mada. Maloniai kviečiame į konkūrų varžybas, kurios vyks Liepos 6 dieną Jusaičių kaime, Buvių seniūnijoje Šiaulių rajone. Varžybų pradžia 10 val. Renginys nemokamas. Įsigyjant kompensuojamųjų vaistų su mažiausia priemoka, sumokėtos priemokos sumuojamos, kol sukauptų priemokų suma pasiekia 48,33 €. Toliau iki metų pabaigos už kompensuojamus vaistus su mažiausia priemoka pacientui priemokų mokėti nereikia. Vaiko rytojaus nepalik rytojui. Pastebėjai galima vaiko teisų pažeidimą, skambink 8800 10 800. Sveiki, paskambinote į vaiko teisų liniją. ETA Plus. 5 žingsniai iki tavo miesto naujienų. Pasirink savo miestą.
Ketvirtadienio dieną danguje saulę bus galima pamatyti tik kartais prasiskverbiančią pro debesis. Artimiausią naktį dangų dengs debesis, krituliai neprognozuojami. Vėjas nurims iki štilio. Naktį oro temperatūra atvės iki 12-14 laipsnių šilumos. Ketvirtadienio diena bus debesuota. Protarpiais pro debesis pasirodys saulės spinduliai. Dienos metu kritulių nesulauksime, tačiau vakare prognozuojamas trumpalaikis lietus. Temperatūra pasiskirstys tarp 16 ir 19 laipsnių. Vyraujantis vėjas bus pietų pietvakarių krypties, kurio greitis 1-3 metrai per sekundę.